Spalio 20-oji pasaulinė osteoporozės, kaulų retėjimo ligos diena. Dėl neretai susirūpiname kaulais tik išgirdę šią diagnozę, o reikėtų kaulus stiprinti kasdien. Ir maistu stiprinančių kaulus, ir pratimais. Ateinančią savaitę, spalio 20 diena, yra pasaulinė osteoporozės diena. Mes apsilankėme Nacionalinėme osteoporozės centre ir kalbame su docente Marija Tumalaitinė apie osteoporozę. Kas tai yra osteoporozė ir tai yra aktualu Lietuvoje? Osteoporozė yra kaulų retėjimo liga. Tai yra, kai kaulai šios lygos metu tampa trapesni, žymiai trapesni negu normaliai ir gali lūžti be didelės traumos. Tiesiog atliekant, kad ir kasdieninę veiklą, kad ir kokį tai veiksmą, kuris yra įprastinis, kai kaulai jau nebeatlaiko to krūvio, tos apkrovos, kuri yra normali arba sutikta tam kaului gyvenimo. Eigoj, buityje ar kur. Labai būdinga, kad kaulai lūžta tiesiog per griuvus. Eina žmogus, paslysta, per griuvą ir jeigu normaliai sveikas kaulas tokiu atveju nelūžta, neturėtų lūžti, tai esant osteoporozei gręsia kaulų lūžiai dėl tiesiog mažos traumos, kaip medicinoje vadinama mažos energijos traumos. Taip, o kokia yra rizikos veiksnių grupės, vyrai, moteris, maždaug statistiškai, kas daugiausiai serga osteoporozė? Osteoporozė daugiau serga moteris, bet serga ir vyrai. Po 30-40 metų amžiaus kaulai mums visiems po truputį retėja. Kaip išvengti šitos klastingos ligos? Rizikos veiksniai skirstomi į tokias dvi didelės grupės, tai yra tie, kurių galima išvengti ir neišvengiami. Prie neišvengiamų priklauso mūsų amžius, priklauso lytis, priklauso tai, ką mes paveldėjome. Įvairūs žalingi įpročiai, taip pat maža fizinė veikla. Hipodinamija. Jo, per mažas judėjimas, per mažas kaulų apkrovimas. Per mažas kalcio kiekis maiste arba gal, sakykime, pieno produktų per mažas vartojimas, mažesnis negu norma, negu to reikėtų organizmui. Geriausias kalcio šaltinis yra pieno produktai. Tai yra natūraliu būdu su maistu gaunamas kalcis ir jis įsisavinamas yra geriausiai. Tai, ką mes mėginam pakaitalais pakeisti, duoti maisto papildus, tai yra dėl to, kad kai nustatome, kad žmogus nepakankamai suvartoja kalcio su pieno produktais. Tarptautinio osteoporozės fondo vienos minutės osteoporozės rizikos testą rasite sveikatos kodo internetinėje svetainėje. Kaip yra jūsų centre diagnozuojama osteoporozė? Mūsų centre osteoporozė diagnozuojama atlikus kaulų mineralų tankio tyrimą centrinių dvisrautės radioabsorpciometrijos metodų tyrimų. Tai yra nustačius kaulų mineralų tankį stuburę arba šlaunikaulį. O dabar žipsnelis faktų. Viena iš trijų vyresnių nei 50 metų amžiaus moterų gali patirti osteoporozinį lūžį. Vienas iš penkių vyresnių nei 50 metų amžiaus vyrų taip pat patiria osteoporozinį lūžį. Du iš trijų vyresnių nei 50 metų amžiaus vyrų trūksta kalcio. Ir vienam iš trijų vyrų trūksta ir vitamino D. Nustatyta, kad 36% Europos vyrų trūksta vitamino D. Ir vyrams nepakankamas kalcio vartojimas ir vitamino D trūkumas yra amžinio kaulų masės netekimo rizikos veiksniai. 7 iš 10 vyresnių nei 50 metų amžiaus Europos moterų negauna reikiamo kalcio kiekio ir tik tai 37% vartoja kalcį papildomai. 4 iš 5 Europos moterų trūksta vitamino D. 1 iš 3 Europos moterų kenčia nuo vitamino D nepakankamumo. Klinikinių tyrimų duomenimis didžiausias kaulų lūžio rizikos sumažėjimas pasiekiamas vartojant 1200 mg kalcio ir 800 tarptautinių vienetų vitamino D per parą. Kalcigran – populiariausias ir dažniausiai gydytojų rekomenduojamas kalcio preparatas Europoje. Kalcigran yra optimalus kalcio ir vitamino D šaltinis. Klinikiniais tyrimais įrodyta, kad kalcigran didina kaulų mineralų tankį ir mažina kaulų lūžio dažnį.
kalcio ir vitamino D santykis tinkamiausia sumažinti kaulų lūžio riziką. Kalcigran kramtomosios tabletės tirpesnės už kitokias kramtomasias tabletės. Kalcigran kramtomosios tabletės specialiai sukurtos tam, kad būtų skanu ir malonu kramtyti. Kalcigran gaminama Norvegijoje jau ilgiau nei 25 metus. Kalcigran gamybai naudojami aukščiausios kokybės ir švarumo kalcio karbonatas, vitaminas D ir kitos sudėtinės dalys. Kalcigran vartojame daugiau negu 40 pasaulio šalių, daugiau nei po 2 milijardus tablečių kasmet. Kalcigran – stiprus derinys kaulams stiprinti visai šeimai, nesvarbi kiekviena diena.